Įsivaizdavau, kad bus sunkios rungtynės, gal gerai, gal negerai, bet gyvenime sklando tokia patarlė, ko tik iš priešo sulauksi iš draugo. Tai susitikimas su gimta komanda, žinau jų principingumą ir galvojau, kad jie tokie bus ryštingi, kaip sakysim, labai daug nedrebėdami dėl pasiekmės, bet trauktis nėra kur, žaisti tokį laisvą krepšinį, tai čia šiek toks surpriuzės buvo, pavyzdžiui, kad dideli jų net į krepšį, tas ukrainietis ir Echodas ir net Pipiras, kur pasižiūrim kitą statistiką, jis ten tiek nemesdavo. Nu, kaip sakant, surprizų visą laiką gali laukti ir čia jokia naujovė, bet stipresnė komanda turi rodyti pranašumą, nelengvai, bet vis tiek įrodė. Šiaulių treneris irgi nustebo, pamatęs jūsų startinį penketą, tokį aukštų žaidėjus. Buvo kažkoks specialiai paruoštas planas prieš Šiaulius? Jisai gerai suveikė, pavyzdžiui, jų pagrindinis žaidėjas Gvezdauskas. Pažiūrėkit, kiek įmetė taškų. Nulį. Tai mūsų toks planas, neleidžia Šepuliui, Gvezdauskui, tie tritaškininkai, nu, po kurių komanda taip įkvėpė oro ir žaidžia atsipalaidavę. Bet juos sustabdėm, mažiau dėmesio kreipėm į aukštą ūgius, tai šiek tiek gavom pamokų, bet viskas gerai baigės. Toks turbūt ypatingai geras kelnys buvo trečias ir tada pavyko išlaikyti be taškų ir Sabecki, ir Echodą su trim taškais ir Koreniuką be taškų. Tai turbūt pavyko apsiginti nuo varžovų lyderių. Mes per pertrauką pasakėm, kad truputį per daug mes lengvai leidžiam įsiveržti vidų. Tai šiek tiek pakoregavom gynybą, šitas gal davė rezultatų ir šiaip atsakomybė. Vyrai pamatė, kad jokaut negalima ir kad reikia laikyti. Ir čia aktyvesnė gynyba, keli perimti kamuoliai ir viskas stoja į savo vietas. Šalingai 39 ir dar renka 9 taškus Lietuvos krepšinio lygoje. Kaip šiandien jie pasirodė? Ir deda iš viršaus. Norėjau sakyti, metalai visi rudyja, bet auksas nerudyja. Tai jis yra Europos čempionas, jis yra auksinis ir jisai nerudyja. Nesvarbu, kiek metų bus, aš tikiu, kad jisai žais gerą krepšinį. Rungtynių pabaiga, jau atrodo viskas aišku, Galdikas blokuoja varžovo metimą ir skausmingai nukrenta. Turbūt tokios traumos labai apmaudžios ir kas apskritai galėjo atsitikti, kokia ta trauma gali? Nežinau, bijau pagalvoti, buvau labai įsigandęs, pamačiau, kad kojas dreba, galvoju, kas nors trūko, labai skausminga, bet dabar, kai pamačiau, kad vaikšto, galvoju, kad gyvens, jeigu gyvens, tai dar ir žais.